patinams reikia apie 10-15 kg įvairios žuvies. Dantys padeda patinams poravimus metu įsiaiškinti ir tarpusavę santykius. Delfinai kvepuoja oro, todėl kas kelias minutės iškyla iš vandens. Žmogus vienu įkvėpimu atnaujina plaučiuose tik 15% oro, o delfinai iki 90%. Viršugalvyje esanti kvepavimo anga neriant stipriai užsidaro. Ilgiausiai po vandeniu delfinai gali išbūti iki 15 minučių. Vandeninė orientuoti šiems gyvūnams padeda ne tik rega, klausa ir lytėjimas, bet ir echolokacija. Delfinai, siūsdami aukšto dažnio garsus pagal grįžusį jų aidą, nustato daikto formą, dydį, atstumą iki jo ir net skirtingas žuvų rūšis. Nugaros pelekas padeda išlaikyti pusiausvyrą. Priekinis pelekas jie keičia judėjimo kryptį, be to, šie pelekai, kaip kad žmogų rankos, padeda parodyti švelnumą. Svarbi delfino kūno dalis yra uodega su dviem pelekinėmis skiautėmis. Tai variklis, kurio dėka jis juda. Žuvų uodegos yra vertikalios, pritaikytos plaukti tik po vandeniu, o delfinų horizontalios, nes jiems reikia iškilti į vandens paviršių. Juodosios jūros apvalina porūšis gyvenantis juodojoje jūroje. Dažniausiai gyvena grupėmis po 10-20 gyvūnų, yra poligamai. Afalinos vaikuojasi kas 4 metai, nėštumas trunka 12 mėnesių. Pirmojo jauniklio patelės susilaukė 7 metų. Gimęs delfinukas sveria 13-16 kg. Jo ilgis siekia iki 1,3 metro, maitinasi motinos pienu iki 1,5 metų ir ilgiau.